Sergamumo COVID-19 augimas Panevėžyje ypač jaučiamas respublikinėje ligoninėje. Gydyti pacientų reikia vis daugiau, personalo gretos mažėja, o stacionarinių paslaugų prireikia ir vaikams. Panevėžio mieste sergamumas yra labai didžiulis. Jau viršėjo 1800 susirgimų 100 tūkstančių gyventojų. Tai šito skaičiumi viskas ir pasakoma, kad situacija yra labai sudėtinga ir mes per parą susilaukiam nuo 20 iki 30 pacientų, kurių sveikata reikalauja stacionarizavimo ligoninę. Jeigu kalbėsime apie Panevėžio ir Utenos apskritis, tai abiejose apskrityse gydosi 258 pacientai ir iš jų 103 taikoma deguonės terapija. Abiejose apskrityse serga du vaikučiai. Šiuo metu ligoninėje yra du vaikučiai, kuriems yra COVID-19 infekcija. Bet jų būklės nėra sunkios, jie gydomi stacionare, bet problemų mums nesukelia. Taip pat kartu su ministerija priimtas sprendimas, kad lovų skaičius mūsų Panevėžio apskrityje ir Utenos apskrityje bus didinamas iki 413. Šiuo metu serga 223 medicinos darbuotojai ir 24 yra saviizoliacijai. Tai reiškia, tai yra daugiau kaip 10% visų darbuotojų, kurie dirba Panevėžio ligoninėje. Tai dėl to mes patiriam didelės įtampas, kad pradeda trūkti personalo. Bet suradome išeitį. Tai mums į pagalbą atėjo Panevėžio kolegijos medicinos studentai, kurie mums šiuo sunkiu metu padeda. Dėl COVID-19 viruso sukeliamų įvairaus spektro komplikacijų auga ir pacientams reikalingo deguonės bei įrangos poreikis. Šiuo metu tai skaičiai siekia 1700-1800 litrų per parą. Mes spėjom pasistatyti naują deguonės talpą, kuri talpina 6000 litrų, tai šitos talpos paskaičiuokit užtenka daugiau kaip pusę savaitės, bet jinai patenkina visus mūsų poreikius. Reanimacijoje šio ryto duomenim gydėsi 15 pacientų, iš kurių 5 buvo taikyta dirbtina plaučių ventiliacija. 11 pacientų buvo taikyta hemodializė. Tai reiškia, kai dėl COVID-19 susirgimų pradeda blogai veikti inkstai, mes turim pajungti aparatą specialų, kuris valo kraują. Tai šiuo metu yra 11 tokių pacientų, kuriem taikiama kraujo valymas dėl to, kad blogai veikia inkstai. Norėčiau įspėti, kad Panevėžio ligoninė gydo vidutinio sunkumo pacientų su gretutiniam ligom ir komplikacijom arba labai sunkius ligonius. Tikrai lengvi turėtų gydytis namuose, nesvarbu, kad yra karščiavimas, požymiai, bet turėtų gydytis namuose ir būti prižiūrimi šeimos gydytojų, nes viso šito srauto tikrai nepajėgsim suguldyti, mes guldome tik tai vidutinio sunkumo ir labai sunkius ligonius. Nuolat besikeičianti situacija priverčia keisti ir daugelį kitų įstaigos teikiamų paslaugų, tačiau Arvydos Korupsko teigimu didžiąją dalį jų Panevėžio ligoninį išlaikyti kol kas pavyksta, o tolesnė eiga priklausys nuo sergamumo. Trūkstant personalo, sutrikimai planiniam paslaugom gali būti. Tai jeigu daktaras ar keli daktarai susirgo, reiškia, tos paslaugos yra kuriam laikui atidedamos. Bet jeigu mes kalbėsim apie paslaugas, tai sakysim, už lapkričio mėnesį ligoninė, sakysim, poliklinika suteikė 75% paslaugų, stacionaras suteikė 80% paslaugų, bet norim labai pasidžiaugti, kad pavyko pilnai išsaugoti kompiuterinio tomografo paslaugas, hemodializės paslaugos, kurios po 100%. Taip pat labai džiaugiamės
ir labai dėkingi esam mūsų darbuotojam, kurie profilaktinių programų, kurios yra labai svarbios ankstyviai vėžio diagnostikai, pavyko išsaugoti 83%. Mūsų reabilitacija, kuri yra šitam pastate ir Likėnuose, išsaugojo 85% paslaugų. Tai reiškia, nežiūrint labai sunkios situacijos ir įtimtos, mums pavyko virš 80% paslaugų išsaugoti. Taip, mums labai gaila, kad nepavyksta daugiau, nes dalį personalo turim nukreipti pandemijos pasekmių gydymui, bet vis tiek stengiamės iš paskutinių išlaikyti. Jeigu nebus kažkokių tai dar didesnių protrūkių arba židinių mūsų ligoniniai, tai labai stengsimės, dėsim visas pastangas, kad šitą procentą išlaikyti ir kad žmonės, kuriems tos paslaugos labai reikalingos, jos būtų įsaugotis. Tik aišku, kad kai kurias paslaugas teks riboti arba automatiškai jų laukimo laikas prailgės, nes yra tam tikros higieninės procedūros, kurių mes privalome laikytis, tai yra kas valandą vėdinti patalpas po kiekvieno kliento, dezinfekuoti kabinetus, tai automatiškai tai yra prailgėjimas aptarnavimo laiko. Arvydas Skorupskas teigia, kad dabartinė situacija ligoninėse labai priklauso nuo visuomenės elgesio. Laikantis visų viruso plitimo prevencijos priemonių ir ribojant kontaktus, COVID-19 atvejų augimas galėtų sustoti ir gal net mažėti.